Ir kiek širdį šilumos. Ir tik labai tikiuosi, kad tiek daug jūsų čia pasidalinsite tą šilumą ir su mūsų gamta. Ir jinai atsidėkos po 2-3 dienų. Mes turėsime labai puikų orą, bet šiandien yra kaip yra. Svarbiausia, kad nelyja, o svarbiausia, kad jūsų daug. Plačiai pasklydę po pasaulį, susibūrę į 45 šalyje esančias lietuvių bendruomenės. Vis kuriasi naujos. Su pasididžiavimu reprezentuojame Lietuvą, garsiname Lietuvos vardą pasaulyje ir jos pasiekimus.